Oh, close, close. Abre! Tinha ciência, boa! Tem canto? Aí, vem, vem, vem! Ele é, basta pra dar. Jau turėt prieš tai sėdėti. Eikit, eikit. Gerai, Mario. Eikit, eikit. Viršo, nuo pusėj. Kurva. Reikia pa jos mitymą. Gėdės, gėdės. Vai, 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 vai!
Tum Lebroną dar įdėtų. Susitarkit. Salve, tu po krepšiu. Su Martynu po krepšiu dviese. Dviese, dviese. Kurs galim? Nusileiskit vienas. Tadai, leiskis trečias į apačią. Arvi, vai dvajom smuotės karas ant prieš ką. Dvajom. Su to karui padėk kovuoti, ką jūs čia, ble, darot tą. Karolį metant. Vamos. Пиздец, да. Ай, ай, да. Еще штабка, еще и лет. Док, тады, камаль, на ты же есть. Док, тады, камаль, на ты же есть. Дай. Блядь. Ну ką čia darė? Grįžtam! Būda malo. Tad esu baldos. Krenta. Nu kam duot jam priimt kamalį, nu blėdį. Ja. Malačius, gražu. Gynybo į apačią. Vieno viršų. Viršui. Malačius. Nespišai. Vytrajom pat kalcom. Tu viršui, jo. Tu ir Arvis viršui. O, blėt. Dar vienas. Tik per tą žaidžią, blėt. Jo, jo, jo. Per aukštą, blėt. Alači. Žais! Šaunuot! Mariau, suplys, eik prie stalo pirmo. Eik prie stalo. Tenkiu. Kur stovė viršai? Jo, viršai. Čia, man.